Lietuvos nacionalinė futbolo rinktinė susirinko Vilniuje, kur ruošiasi penktadienį įvyksiančiam 2014 metų pasaulio futbolo čempionato atrankos rungtynėms su Graikijos nacionalinė ekipa. Lietuviai dar turi šansų pakovoti dėl pirmųjų dviejų pozicijų turnyro lentelėje, kurios suteiktų galimybę žengti į tolimesnį etapą. Lietuvos komandai negalės padėti Deividas Šemberas ir Žydrūnas Karčiamarskas, tačiau vienas komandos lyderių Marius Stankevičius padėties nedramatizuoja ir tikisi jaunesnių žaidėjų pagalbos. Susitikom vakar tik tai ir, man atrodo, šiandieną jau ruošiamės varžybom, tiesiog jau taktiškai ruošiamės prieš greikų rinktinę. O kaip vėjos, ne vėjos kaip apskritai, kaip aikštė, reikia prie truputį priprasti? Nu, jinai dirbtinė ir šiek tiek reikia priprasti, nes ne visi žaidžia ant dirbtinės aikštės, bet aikštė visiems vienoda, tiesiog reikia treniruoti, žaisti ir laimėti. Yra truputį pasikeitimą rinktinėje šiandienas, ar tai negali padėti taip pat nemažai naujokų šią lygos, tai įtakoja, tai treniruoti, tarkim, procesą? Ne, takoti neįtakoja nieko, tiesiog, aišku, tai yra labai svarbios netiktis mūsų rinktiniai, man atrodo, nes tai yra vieni svarbiausių žaidėjų, kaip Šemberas, kaip Danilevičius, kaip dar keletas žaidėjų, kaip Šernas ir vartininkas mūsų Karčiamarskas. Tai yra didelės netiktis mūsų nedideliai šaly, bet džiaugiuosi tie, kurie yra šioje rinktiniai. Tikrai pateisina mūsų ateitį ir rodo tikrai gerą kokybę ir ypač labai didelį norą. Tai tiesiog džiaugiuosi, kad toliau tęsiasi geras kolektyvas, geras darbas. Tikiuosi, kad su tuo visu atneš gerą rezultatą. Kitas Lietuvos rinktinės futbolininkas Mindaugas Kalonas sako, jog pavojingiausia Graikijos rinktinės vieta yra taktinės ir gynybinės funkcijos. Šiandien tokia taktiška treniruotė. Ir komanda gerai pasiruošinti teikus ir tikrai geros nuotaikos atvažiavo visi. Atrodo, šiandien tokie intensyvus darbas vyko, treneris dažnai ir pakiltų tonu kažką aiškino. Nu jo, ten truputį bandėm dvi sistemas žaisti prieš graikus, dabar treniruoti išbandom taktiką, kad eigos metu galėtume pakeisti. Ir nu, šiandien tokie rimtesnė treniruoti savaitės bėgį. Pats kaip jauties, kokia tavo sportinė forma, tikrai ta sezono dalis Azerbaidžane labai sėkminga tau? Nu, kondicijos geros, labai gerai jaučiuosi ir galvoju, kad penktadienį pasistengsiu nenuvilti. Nu, Graikijos rinktinė, kokios stiprybės šios komandos ir kaip reikia žaisti, kad pasiektume teigiamą rezultatą? Nu, aš galvoju, kad komanda labai būna, kad neduoda žaisti ir patiem, ir sėkmėm, ir taktiškai gerai gynybinė funkcijos. Nu, tikėsimės nuo pat pradžių parodyti dantis ir pasiekti teigiamą rezultatą. Lietuvos rinktinė turnyro lentelėje su 5 taškais užima 4 vietą. Graikijos rinktinė su 10 taškų yra antra ir 3 taškais nusileidžia Bosnijos ir Hercegovinos komandai.